Viešas konkursas įvyko vasario 3 dieną. Jį laimėjo didelę patirtį transporto srityje turinčios bendrovės Kautra dukterinė įmonė Kautros keltuvai. Planuojama, kad jau šių metų rudenį pirmieji keleiviai naujų keltuvų galės persikelti iš miesto centro į kitoje Nemuno pusėje įsikūrusią slidinėjimo areną. Kaip sakė savivaldybės meras Ričardas Malinauskas, įgyvendinus šį projektą Druskininkuose atsiras dar vienas unikalus objektas. Man tai tikrai didelis džiaugsmas, kad Druskininkuose bus įgyvendintas keltuvo projektas, lininio keltuvo projektas pirmasis Lietuvoje ir kad tai yra kaip ekologinio transporto priemonė. Na, aš manau, kad šią priemonę naudosis labai daug ne tik tai druskininkiečių, bet ir mūsų svečių, kad iš miesto centro būtų galima pasiekti slidinėjimo trasą, sugrįžti atgal, tuo pačiu ir tausojant gamtą, aplinką ir tuo pačiu pamatant įspūdingus druskininkų apylinkių vaizdus. Su Kautros įmonė, kiek tekę bendrauti savivaldybėje, tiek miesto priemiesčio paslaugos teikime, kaip transporto paslaugos teikime, tai partneriai yra tikrai patikimi, žmonės ir įstaiga, tie, kurie laikosi duoto žodžio, yra viskas padaryta, tas, kas buvo žadėta, ir džiaugiuosi, kad Druskininkai yra miestas, kuris gali pasidžiaugti gražiausiais paviljonais, sustojimo stotelėmis, su švieslentėmis, autobusais, ta kokybė. Na ir dar didelis, sakykime, tokia viltis, kad galbūt ateityje, netolimoje ateityje, Druskininkuose, Druskininkų priemiestį kursuos taip pat ekologinis transportas, toks kaip elektriniai autobusai. Kautra yra transportas. Ar tai būtų kalnų transportas, ar tai būtų kelių transportas, mums yra be galo įdomu. Mes turime gana nemažai patirties, nes prieš 80 metų, lygiai vasario mėnesį prieš 80 metų buvo įkurta šita įmonė. Tada niekas negalvojo apie transportą ekologišką, apie keltuvus ir panašiai, bet šiandieną, kada yra rinkoje tokia galimybė iškelti savo naujus iššūkius ir eksploatuoti, prižiūrėti ir diegti ekologišką transportą, kas yra susijęs su keleivių vežimu, su keleivių transportavimu, ypatingai Druskininkuose kurorte mums iš tiesų iššūkis ir be galo yra įdomu. Mes pasiryžę padaryti čia labai daug, ta prasme, kad sukurti kurorto lankytinos pridėtinės vertės ne tik kelių transporto, bet ir tuo pačiu keltuvų arba pusiau oro transporto. Esame tam tikrą prasme verčiami, nes jeigu paskaityti ES direktyvas, tai dar 10-20 metų į priekį mieste turėtų nelikti apskritai jokio vidaus variklių varomos transporto priemonės, taip kad Druskininkų autobusai elektriniai ir Druskininkų ekologinis transportas keltuvas yra labai temoje, labai laiku, labai vietoje ir labai perspektyvus. Laiko visai nedaug, prabėgs vasara labai greitai ir mes rudenį norėtumėm kelti keleivius, kai kris lapai, kai žmonės galės pasigrožėti iš paukščio skrydžio į Druskininkus, paraudusius nuo šalnų, kad galėtume mes tą darbą jau daryti. Įgyvendinant šį projektą planuojama įrengti 2 keltuvo stoteles. Viena iš jų bus įrengta šalia Druskininkų vandens pramogų parko, kita slidinėjimo arenoje. 4 uždaros kabinos gondolos, kuriuose tilps po 10 žmonių, pakils į 45 metrų aukštį ir į stotelę prie slidinėjimo arenos kitame Nemuno krante perkels per 4 minutės. Per valandą bus galima perkelti iki 240 keleivių. Gondolų sienos bus skaidrios, todėl kartu jos taps ir judančia apžvalgos aikštele, iš kurios atsivers vaizdas į įspūdingą kurorto kraštovaizdį. Skaičiuojama, jog ši kelionė gondola vienam keleiviui kainuos apie 10 litų.